pirmą kartą kovosi tokioje didelėje arenoje? Taip, tokioje didelėje arenoje aš kovosiu pirmą kartą ir pažadu parodyti viską, ką moku. Kaip vyksta tavo pasiruošimas? Pasiruošimas vyksta sklandžiai ir ruošiuosi kovai atsakingai, kaip ir visada. Ar turi kokią nors specialią techniką? Pasistengsiu viską, ką moku, parodyti kovoje. O su kuo norėtum susikauti? Na, aš manau, jeigu nori būti čempionu, turim kovoti su visais. Ar turi favoritą? Favoritas yra mano treneris. Ir ko norėtum palinkėti savo varžovai? Turbūt labiausiai norėčiau palinkėti, kad kova baigtųsi be jokių traumų. Ir galiausiai, kokia tavo kovos taktika? Ko laukti žiūrovam? Greitos kovos ar techniškos trijų raundų kovos? Kaip ir visi kovotai, aš norėčiau laimėti kovą gražių nukautų, bet aš ruošiuosi kautis visus tris raundus. Lapkričio 16 dieną kviečiu visus draugus ir kovos menų gerbėjus į Siemens Areną palaikyti manęs ir Lietuvos kovotojų. Aš esu Ričardo treneris, mes ruošiamės šitai kovai labai atsakingai. Ričardas debiutuoja pirmą kartą į tokią areną. Bus didelis jaudulys, aš įsitikinęs, bet mes pasistengsime su to susitvarkyti. Parodysim jums gražią kovą. Ateikit, palaikykite visus Lietuvos kovotojus ir mūsų. Iki susitikimo lapkričio 16 dieną Siemens Arena. From a magazine, been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question: how many times will you learn the same lesson? By the way she talks, she rules the world.
Tete-a-tete kazino.